Pusės sveikinu komandą su pergalė Vysla Plotsk. Vysla Plotsk pozdravims Vulgranio mečiam. Yra, manau, kad 2-1 nekoncentruotas veiksmas rungtynėse nulėmė Vyslos pergalę. Myšliu, co jeden drugi nedobrze nedobrze koncentracija i to šalili 2 bramki. Iš komandos, iš kiekvieno žaidėjo pretenzijų nėra, neturiu. Nemame pretenzijų, jokio pilkažės, družinai. Tik, nežinau, gal mes nesimpatiška komanda, gal yra kažkokios antisimpatijos Zaglebiai Sosnovės, bet manau, kad žiūrimės neblogai. Не вем мислю, може якиш мами Заглембе не мами сам симпатии для дружини Заглембе. Ir kai kurie momentai tikrai nenoriu vertinti, bet yra tikrai abejotini. Які то моменти були ж на мечу, які тренажерним так і удовольні. Dar kartą sveikinu Vyslą Plotsk su pergale ir sėkmės jiems toliau. Jie šiuo raz pozdravim Vyslą Plotsk su Vulgrano mečiam.